Prieš kalba Petras Gražulis, o toliau posėdžiui pirmininkaus pavaduotojas Paulius Saudargas. Taip, gerbiami Seimo nariai, nu labai keistai atrodo. 33 metai praėjo, kai atgavome nepriklausomybę. Komunistų įsigandome tik po 33 metų. Taigi jie visi nuseno. Ir ar jūs neprisimenat, kad prieš kelis mėnesius vieną iš tokių žinomiausių komunistų, Česlovą Juršėną, jūs apdovanojote ir visi balsavote prezidento Aleksandro Stulginskio žvaigžde. Dabar jau jūs nusprendėte, kad jie yra baisūs. Aš sutinku, aš pats nebuvau nei spaliukas, nei pionierius, nei komjaunuolis. Bet čia girmas, Petrai Gražulis, čia ne visai apie komunistus kalbot. O ką, apie ką čia kalba? Aš galiu pasakyti. Atsiprašau, gal ne į tą. Čia ne apie komunistus, čia Domo Griškevičiaus pasiūlymas dėl regionių. Atsiprašau, ne į tą užsirašiau, bet norėjau apie tai pakalbėti.